Šventoji Teresė Avilietė vienuolynų steigimas. Knyga Vienuolynų steigimas savo turiniu yra gyvenimo, jos pačios aprašyto, natūrali tiesa. Knygoje gyvenimas Šventoji Teresė leidžia pažvelgti į savo ankstesnį gyvenimą pasaulyje, turtingą vidinį gyvenimą Avilos įsikūnijimo vienuolyne su visais išbandymais bei malonių kupinais Dievo aplankymais ir baigia pirmojo reformuoto Švento Juozapo vienuolyno aprašymu 1562 metais. Knygoje Vienuolynų steigimas didžioji Karmelio reformatorė plačiai aprašo tolimesnę savo reformos eigą, kaip jis teigia 16 tokių vienuolynų šaką. Ši knyga apima 1567-1582 metų lapkritį. Nuo antro šventosios reformuoto vienuolyno įsteigimo iki jos mirties. Karmelitų ordino generolas, tėvas Juanas Baptista Rubeo, lankydamas karmelitų vienuolynus Ispanijoje, progai pasitaikęs aplankė ir naujai įkurtą reformuotą Avilos Švento Juozapo vienuolyną. Čia jis stebėjosi, gerėjosi pagal pirmykštę nesušvelnintą karmelitų regulą suklestėjusių gyvenimu, džiaugdamasis tuo pirmų pasiekimų reformuoti vienuolyną pagal tridento susirinkimo idėjas. Mielai davė Teresei įgaliojimą steigti daugiau tokių reformuotų vienuolynų Kastilijos karalystėje. Teresė, degdama meilės savo dieviškajam sužadėtiniui ir troškimu laimėti jam kuo daugiau sielų, tuo jau ėmėsi darbo, kuris atrodė neįmanomas moters jėgoms. Ir per 15, jei dar likusių gyventi metų, įsteigė 16 reformuotų vienuolynų moterims. O steigti daugiausiai teko be jokių piniginių išteklių, dažnai kovojant su didžiausiamis pasaulietinės ir dvasinės valdžios daromomis kliūtimis. Nors ir nusilpusi po ankstesnių ligų ir nuolat kamuojama negalavimų, Teresė skriste apskriejo didesnį Ispanijos dalį. Netrukus jį tęsė savo veiklą kitoje Ispanijos dalyje, steigia naujus vienuolynus, lanko įsteigtuos, žiūri tikrosios tvarkos, šalina negeroves. O kokias sunkios buvo tos kelionės po visą kraštą. Tėvas, Dievo motinos Jeronimas, Grasianas, šventosios Teresės kelionių palydovas, jos nuodėmklausys ir nuoširdus patarėjas bei patikėtinis, įdomiai prašo tas keliones. Paprastai, jei keliaujant, pasakoja jis, kartu su ja ėjo trys mūsų broliai ir keletas prielankių pasauliečių. Šventoji motina būdavo sėdi dviračiame vežime, kuri traukia jaučiai bei arba silai. Vežimas aptrauktas brezentu, kuris saugojo motiną ir ją lydėjusias seseris, ne tik nuo smalsių akių, bet ir nuo blogo oro. Prieš pasiekiant kokią nakvynės vietą, šventoji pasiūdavo vieną savo palydovų pasižvalgyti, kur galėtų apsistoti. Nuvykus į tokią nakvynės vietą, jei laikas tinkamas, to jau turėjo būti laikomas šventosios mišios ir šventajai motinai suteikta šventoji komunija. Nakvynės namuose tos patalpos, kurioje apsistodavo,
šventosios seserimis būdavo užrakinamos ir paliekamas žmogus saugoti, kad niekas į jas neįžengtų. Tiek kelyje, tiek nakvynės namuose šventoji motina nešiojasi varpelį, kad duotų ženklą pradėti mąstymą, dienos valandas pagal breviorių ar tylos valandą. Ident išlaikytų dienotvarkę, kaip namuose, tai yra vienuolyne. Visada būdavo matyti, kaip motina rūpinasi savo palydovais ir gyvulių varovais. Lyg nieko kito neturėtų veikti ar mąstyti, lyg visą gyvenimą jį būtų turėjęs reikalų su tais vyrais. Kartais jį pasikviedavo prie savo vežimo tuos, kurie piesti ją lydėjo. Ir taip maloniai su jais pasikalbėdavo, kad šie užmirždavo savo nuovargį. Kartais dėl nepravažiuojamų kelių šventoji motina turėjo joti ant asilo. Ir ji taip tvirtai ant jo laikėsi, tarsi važiuotų patogiame vežime. Man atrodo, kad kiekvienu atveju Dievas teikia šventajai motinai ypatingą dovaną. Reikia atsiminti sunkiausias tų laikų Ispanijos susisiekimo sąlygas. Tekdavo keliauti ištisus plotus be kelio, pilant lietui ar per gilų sniegą, kepinant saulei ar siaučiant baisoms audroms. Taiga prapliumpa lietus, išvaro upelius iš krantų ir tada per juos labai pavojinga bristi. O nakvynės namuose tiekiamo maisto visam būreliui nepakakdavo. Suprantama, kad ir šventosios palydovus kelionė iškamuodavo. Bet Teresė puikiai sugebėjo išlaikyti giedrą nuotaiką maloniais pokalbiais, šventomis giesmėmis arba linksmais pašnekesiais. Taip, kad visiems ir gyvulių varovams su ja keliauti buvo malonu, kaip jie patys nekartą yra pasidžiaugę. Tikriausiai didžiausių valios pastangų Teresiai prireikdavo, kai su palyda tekdavo apsistoti nakvynės namuose, kurios rasdavo prie paprastų to krašto vieškelių. Į tuos namus privažiuodavo visokių valkotų, kurie bardavosi ir keikdavosi. Jų smarkus ginčiai pasiekdavo Teresės ausis. Neretai jie ir muždavosi, jei matant. Tikrai daug jai tekdavo iškentėti tokioje nešvarioje, pilnoje parazitų pastogėje. O jau buvo labai jautri bet kokiam triukšmui ir netvarkai. Šventoji savo knygoje šias aplinkybės dažnai prisimena. Bet ką reiškia drąsiai sielai tos visos kliūtis, aukos ir sunkumai? Dar apsilankimo vienlyne iš vieno vadinamosios Indijos, kaip tada buvo vadinama Amerika, misionieriaus, Teresė buvo girdėjusi, kiek tūkstančių sielų žuvo dėl misionierių stokos. Tai sukėlė didelį jos troškimą gelbėti Dievo sielas, maldos ir atgailos gyvenimu, kad tokiam gyvenimui parengtų sielas. Teresė ir ėmėsi reformos. Šventoji Teresė savo nuodėmklausio tėvo Garcijos de Toledo įsakytą parašė savo pirmojo reformuoto vienuolyno Aviloje istoriją. Daugiau steigti vienuolynų ji nebeketino, tad šitą prašymą pridėjo prie savo gyvenimo. 1567-aisiais ordino generolas tėvas Rubeo įsakė jai steigti daugiau reformuotų vienuolynų. Įsteigusi tokius vienuolynus kaip Medina del Campo, Malagone, Valladolide, Durvelė, ji nerašė jų istorijos, tik ant atskirų lapelių, kai kur pažymėdavo, kad vieną dieną po šventosios komunijos
Kaip ji pati savo dvasinėje ataskaitoje pasakoja, išgirdo, kaip ji manė, Dievo balsą, liepiantį užrašyti ir šitų vienuolynų istorijas, bet ji neskubėjo, kol šis Dievo balsas nebuvo papildytas formaliu jos vyresniojo, tai yra nuodėmklausio įsakymu. Tai atsitiko 1573 metais, rugpjūčio mėnesį, kada įsteigė vienuolyną Salamankoje. Tuometinis jos nuodėmklausys tėvas Jeronimas Ripalda SJ aiškiai sakė aprašyti iki tol įsteigtus vienuolynus. Šventoji tam priešinosi ir motivuodama tuo, kad nematanti tokių aprašymų naudos, bet dvasios vadovas nenusileido. Šventoji, kaip visada klusni, pradėjo rankyti savo trumpus užrašėlius, juos tvarkyti, papildyti, taip atsirado 9 knygos skyriai. Šitoje pirmoje steigimų dalyje yra ne tik ataskaita apie įsteigtus vienuolynus, bet ir nemažai svarbių pamokymų apie dvasinį gyvenimą, skirtų dabartiniams ir būsimosioms kartoms, tų vienuolynų vyresniosioms. 5 skyriuje plačiai kalbama apie klusnumą. Ji rado tam tinkamiausių žodžių, kaip apie tą dalyką rašo tikri dvasinio gyvenimo mokytojai. Surašiusi 9 skyrius apie šių vienuolynų steigimą, Teresė vėl liovėsi rašyti. Jau buvo įsteigti 7 vienuolynai. Daugybė kitų darbų jai trukdė rašyti. Be to, ją ir dabar vargina mintis visai mesti tą rašymą, nes ji kaip ir anksčiau buvo kamuojama nenugalimo atgrasumo, nenoro būti rašytoja. 1576 metais jai būnant Toledė, tėvas Jeronimas Gracianas, tada buvęs apaštaliniu įgaliotiniu ir tuo pačiu jos vyresnysis, aiškiai sakė jai toliau aprašinėti, kaip teigiami vienuolynai. Ir šį kartą Teresė paklauso vyresniajam, nors visa jos prigimtis ir valia tam priešinosi. To jau ji paprašė savo brolio ir Lorenzo iš Avilos atsiųsti jai į Toledą ten paliktus iki tol įsteigtų vienuolynų aprašus. Tų pačių metų spalio mėnesį ji jau rašo toliau ir lapkričio 14 užbaigė nuo 10 iki 27 skyriaus. Kaip ji pati pažymėjo baigdama 27 skyrių, šita antra jos veikalo dalis apima steigimus Valjadolide, Toledė, pirmąjį reformuotą vyrų vienuolyną Durvelę, abu vienuolynus Pastranoje, seserims ir tėvams, Salamankoje, Alba de Tormese, Segovijoje, Beasė, Sevilijoje, pagaliau Karavakoje. Neatsitiktinai įbaigdama šio paskutinėje vienuolyno steigimo prašymą priduria lyg epilogą. Ši ataskaita baigta 1576 metų lapkričio 14 dieną, tarsi būtų nujautusi, kad prieš ją ir jos darbus kyla persekiojimo audra, kuri ilgam sustabdys jos reformos darbus. O gal jis manė, kad šiuo skyriumi jį galutinai baigė savo rašymus, tačiau audra atnešusi sunkių išbandymų abiem reformatoriams, Šventajai Teresei ir Kryžiaus Jonui, praėjo. 1580 iki 1582 metų Teresė toliau steigė savo vienuolynus, eina pilnu erškėčių keliu. Per tuos 3 metus buvo įsteigti vienuolynai Vilija Nueva
dela Haroja Palencijoje, Sorijoje, Burgose. Burgoso vienuolyno steigimą Terese prašo 1582 metais Liepos mėnesį, tai yra likus keletui mėnesių iki savo mirties. Terese, baigusi steigti vienuolynus, paliko Burgosą, kad netrukus iš Avilos įžengtų į amžinąją garbę. Šituo prašymu rankraščius iš viso 31 skyrių įteikė daktarui Pedrui Mansui, kuris Burgose buvo jos nuodėmklausys. Iš jo šventosios reformatorės vienuolynų steigimo aprašymų rankraščiai 1587 metais buvo pavesti garbiai Jėzaus onai, kuri juos rinko, kad perduotų išspausdinti tėvui Liudvikui de Leonui O.S. Salamankos universiteto profesoriui. Tačiau jis 1591 metais mirė, neišleidęs vienuolynų steigimo, kartu su kitais raštais. Paskutinieji jos raštai buvo perduoti daktarui Franciskui Sobrinui, Valjadolido universiteto profesoriui. 1593 metais Ispanijos karalius Pilypas II nurodė savo nuodėmklausiui tėvui Diegui de Pepesui, Eskorialo Augustinionų vienuolyno vyresniajam, kad parūpintų jam Teresės rankraščių originalus. Jam tarpininkavus, rankraštis perėjo karaliaus nuosavybėn. Nuo tada jis tapo uoliausiu jų skaitytoju. Po jo sūnaus Pilypo III mirties, raštai buvo perduoti į Eskorialo biblioteką. Prieš kelerius metus turėjo laimės Eskorialo bibliotekoje pamatyti tuos brangius didžiosios reformatorės vienuolynų steigėjos rankraščius. Tik su didelė pagarba ir nuostaba galėjau stovėti prieš tokį vertingą bibliotekos lobį. Tačiau, kaip skiriasi šiedu gyvenimo ir vienuolynų steigimo rankraščiai? Gyvenimo braižas kupinas jaunatviškos jėgos, paskubomis nubrėžtas ant popieriaus. Iš jos spindi akimirksnio įkvėpimo pagauta siela. O vienuolynų steigimo braižas išduoda neapsakomai didelį nuovargį. Dar jis atskleidžia asmeninį charakterį, energijos kupiną sielą. Bet čia braižas jau nebe toks taisyklingas kaip anksčiau. Rašto braižas čia švelnesnis, raidės smulkesnis. Dėl dėmesio stokos klaidų padaryta daug daugiau, ypač knygos pabaigoje. Matyti, kad rašytojos ranka buvo visai nusilpusi. Paskutinis raštas prieš šventosios mirtį. Koks brangaus ir brangus palikimas. Kiek daug pasako mums tie 132 puslapiai. Ta 15 metų istorija kupina neapsakomų aukų ir vargų. Istorija sielos kupino didvyriškumo ir nepalyginamos pasiaukojimo dvasios. Iš įvairių originalo rankraščio nuorašų atliktų prieš atiduodant jį karaliui beliko vos du. Padaryti šventosios draugų mokytų vyrų. Vienas yra Toledo karmeličių vienosavybė, kitas saugomas Madrido istorijos universitete. Vienuolynų steigimo knyga pirmą kartą išspausdinta 1610 metais Briuselyje. Pasirūpinus garbiai motinai Jėzaus Onai, kuri tuomet buvo Briuselio vienuolyno vyresnioji, kartu su tėvu Jeronimu Gracianu. Bet toje pirmoje laidoje nėra 10 ir 11 skyrių, kuriuose aprašoma nepaprasta mažosios Kasildo de
pagal jos pašaukimo istoriją. Tuomet ji dar gyveno viename pranciškonių vienuolyne. Ir šiaip toje laidoje pasitaiko nukrypimų nuo pirmykščio teksto. Antra atskira vienuolynų steigimo knygos laida pasirodė 1623 metais Saragosoje, pasirūpinus nereformuotiems karmelitams. Šioje laidoje yra daug savavališkų nukrypimų nuo originalo. Pavyzdžiui, kai pirmas skyrius pateiktas Avilos, Juozapo vienuolyno aprašymas paimtas tiesiog iš jos gyvenimo. Knyga savavališkai padalyta 10 ir 11 skyrių visai nėra. Be to, sudarkyti daug žodžių ir sakinių, ką nulėmė nereformuotų karmelitų dvasinė kova su reformuotaisiais. Tarp visų Teresės veikalų pasirodė ir vienuolyno steigimas. Pirmą kartą 1630 metais Antverpene ji išleido Baltazaras Moretusas, irgi su visais trūkumais. Taip pat ir 1661 metais Madrido laida parengta Dievo motinos Antonijos OCD turi daug trūkumų, nors ją rengiant pirmą kartą buvo gauti iš Eskorialo originalus rankraščiai. Toje laidoje pirmą kartą įdėti 10 ir 11 skyriai. Kitos laidos 1675 metais Briuselio, 1778 metais bei 1793 metais Madrido buvo išleistos nepasinaudojus kritinėmis ankstesnių laidų pastabomis, net abi pataisytos. 1861 metais ir 1881 metais metų laidos nėra išsamios ir iki galo pagrįstos, tačiau buvo labai naudinga. 1880 metų fotoligrafinė laida. Tik 1913 metais tėvas Silverius D.S. Teresa OCD parengė steigimų laidą, kurioje pirmą kartą pateiktas visas ir išsamus, laisvas ir apvalytas nuo visokių priemaišų bei iškraipimų vienuolynų steigimo tekstas. Vienuolynų steigimas yra vertingiausias literatūrinis veikalas tarp visų Šventosios Teresės raštų. Nors kiti jos veikalai kaip Sielos pilis ir kiti yra gilesnių įžvalgų ir išsamesnio turinio, o Sielos šūksniai savo lyrinių skrydžių yra nepralenkiami, tačiau knyga Vienuolynų steigimas literatūrinio atžvilgiu yra tobulesnė. Atskirų vienuolynų steigimo aprašymai yra žaviai paprasti, gyvi, šnekučiavimo tonas kupinas natūralaus žavumo. Čia aiškiai pasirodo laisvas, savitas Teresės stilius. Švelnus, apsvarstyti posakiai, nusaikus ir blaivus vaizdų pasirinkimas, kuo pasižymi didžiųjų klasikų darbai. Kartu tai yra puikus istorijos kūrimo darbas. Šventoji tik nori perduoti išsame ir visą tikrovės tiesą. Iš pat pradžių jis augosi, kad nepasakytų nors ir mažiausios netiesos. Žmonės jį vaizduoja tokius, kokie jie yra, su šviesiamis ir tamsiamis savybėmis. Kartu jį puikiai sugeba sausam istoriškam aprašymui įkvėpti gyvybės ir šilumos. Retkarčiais į savo aprašymus įdėdama ir linksmų vaizdų. Antai, su kokiu humoru jį vaizduoja griūvančius namus Medinoje, kuriuose ji turės apsigyventi, arba aprašo savo seselės palidovės išgyventą baimę visų šventųjų vėlinių naktį, arba pasakoja,
kaip seselė kalba latiniškas maldas, nors nė žodžio nesupranta. Arba kaip linksmai pasakoja apie pirmuosius Durvelo reformuotus vienuolius, kurie buvo nepaprastai uolus ir skubėdami nepasirūpino nie kur atsigulti, bet jau turėjo bent 5 smėlio laikrodžius, kad galėtų ištikimai laikytis dienotvarkės. Už viso to spindi šventoji, šviesi, linksma būtybė, kuriai viskas, kas melancholiška ir niuru, yra grasu, ir dėl to ji negalėjo pakęsti vadinamųjų liūdnų šventųjų. Kartą apie šią knygą šventoji pasakė licenciatui Angusarui: ateis laikas, kai šita knyga bus skaitama su dideliu susidomėjimu. Ši mintis nebuvo koks perdėjimas ar savęs iškelimas, nes ji visiškai pasitvirtino, kai po 300 metų knyga buvo atiduota pasauliui, ir dar ateityje tai bus patvirtinta. Tėvas Ambrozijus S. Tereza OCD Roma. Taip pat nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, palikti, tai yra paspausti mygtuką patinka po video, bei parašyti komentarą. Dėkojame jums.